pirmas varžybas buvo tikrai ne mūsų stiliaus varžybos, ypač gynyboje. Tai yra numeris vienas dalykas, kad turime ne tai, kad tobulinti, bet tiesiog turime kitaip žaisti taip, kaip žaidėm paskutinės varžybas su nauju treneriu. Kodėl nesigavo, nes būtent prieš rungtynės buvo akcentuojama, kad na, gynyba yra stiprioji pusė. Buvo akcentuojama, mes patys gal perdėgėm, pavadinkim taip, bet Žalgiris puikiai pradėjo varžybas, įgavo daugiau pasitikėjimo, o mes šiek tiek atsilošėm atgalant savo kulnų, taip nebuvo pasitikėjom savim. Jie atitrūko, mūsų vaidmuo buvo pėsivėjančių vaidmuo visas varžybas. Bet tikėkime, kad kitos varžybos visai kitaip. Renaldas minėjo, kad na dabar komandai reikia agresijos, tai iš kur tos agresijos semėsi komandą? Tiek Žalgiris, tiek mes žinom vieni kitų derinius ir dabar klausimas yra, kas labiau norės, kas labiau kamuolį norės paimti, kas kris ant žemės, paimti kamuolį riedantį. Tiesiog kas daugiau turės noro, tas laimės. Ir manau, kad toj bus tikrai toks mūsų pačių požiūris į varžybas ir tikiuosi, kad kitaip pradėsim ir nesvarbu, ar palašinėsim, ar laimėsim, kaupsimės iki paskutinio energijos lašo. Kiek namų sienos iš tiesų čia pagerbės? Aišku, pirmiausia lošti yra visą laiką smagiausia. Net nebijoju, kad Zimensas bus pilnas rytoj. Tai yra didelis pliusas, bet žinot, finalai yra tokie. Sustinka dvi stipriausios komandos ir nežinai, ko būtų tikėtis. Pats vakar žaidėte gana rezultatyviai, tačiau į rungtynių pabaigą atsisėdėjo ant suolo. Ar tai buvo treneris sprendimas? Be abejo, trenerio, aš pats ant suolo atsisėdėjau. Tai pirma, kodėl žaidėte gerai? Nežinau, čia yra trenerio sprendimai ir reiktų pas jį klausyti. Ką ruošėtės daryti su Mindaugu Kuzminskiu? Bent jau vakar buvote kaip pasiūlymas. Kuzminskas. Vakar tikrai atrodė, kad jo buvo pilna visose ištelės pusėse ir pataikė ir kalnus atkavojo ir dėl iš viršuose ir ten pavadinio bėgo ir blokavo mūsų didelius ir nepasakyčiau, kad jis bus mūsų kažkokia išskirtinė užduotis, tik sustabdė Kuzminską, galime laimėti varžybas, bet jis yra vienas iš tų žaidėjų, kuriuos privalėsime sustabdyti.